važiuoja per praeinamą dalį. Suprantat, mašinos važinėja. Aš kodėl pastačiau civiką, kad jie nenori statyti pravažiuojamą dalį? Vienas dalykas. Paskiau, reiškiasi, ką tik tai buvo per radiją laida, kur buvo kalbama dėl gyvūnų gerovės ir taip toliau. Atsakyti daugelis klausimų. Bet paklausus pačiu jaunimą gavo, taip, kuris leidžia savo laiką nesuprasti kam. Ką jie atstovauja, ką jie čia reikalauja, tai ką jie reikalauja. Pas mus yra palei visus leidimus gauti leidimų. Artistai yra užsieniečiai, atvažiavę į Lietuvą ne tai, kad be leidimų. Su darbo leidimais, gyvūnai, veterinarijoje pranešta, viskas yra pranešta ir tai yra oficialu. Ko jūs, jūs davėte teisę mane filmuoti, kas nors? O kas man nedavėte? Jūs ne viešas asmuo esate? O kas man gali žodžiu filmuoti? Ne, kokia proga jūs mane filmuojate? O kokia proga jūs priekabiaujate? Kodėl aš jūsų bijoti dabar turiu? Manęs nereikia bijoti. Tai jūs gal mažiau agresyviai elgitės, gerai? Ne agresyviai. Aš prie jūsų kabinėjausi kažkaip. Taip, ko jūs čia agresyviai elgitės? Kabinėjate. Ko jūs puldinėjat žmonės? Čia jūs puldinėjate, ne mes puldinėjate. Mes įsakom taikiai savo nuomonę. Jūs nieko neįsakot taikiai. O ką, mes o prie jūsų agresyviai puoliam? Mes jums blokavom kelią, mes jums uždraužėm eiti. Akmenys kam yra paruošti, kad mėtėt į cirką? Ką jūs čia nusišnekat? Apie kokius jūs akmenys kalbat? O Vilniuje kas mėtė akmenys? Aš pirmą kartą girdžiu apie akmenys. Pas mus yra plakatai ir taikė atributika.